ponia Barbora. Tėvutė jau tave pristačiau. Mūsų senas pagal, ne pagal amžių, pagal draugystę, daktaras Montvidas. Virtuvė garantuota, bet kokiam, bet kokia proga. Ačiū labai, Vitalis. Brolis Rutarietis, Tomas su Agne, irgi generalisimus teatro, mūsų gražiausių Lietuvos direktorius. Ačiū, Tomas. Daktaras Vincas, universitetinės ligoninės lygdytė su ponia. Daktarė, visai smagu jūs matyti. Galima pasakyti, padėsi man šį vakarą vizuoti. Mano širdies draugė su ponu. Grafin Meritz parašė Kalmanas tokią operetę. Dar, o jūs tuojau atsisėsit, bijau, kad nesuslaptumėt. Tik tai, tuojau atsisėsit. Žinot, kai Pučinis gimė 30 metų prieš Kalmaną, 30 metų, 50-ais, ten, taip, maždaug, šiandien. Ir vyko, ir vieno, ir visur vyko. Ir